Šį kartą siūlau pasimokyti tokį labiau galantišką. Aš dabar užgaunu bosą ir pirmą stygą kartu. O paskui groju kaip įpratęs. Taigi skambant pirmą stygą duoda tokį lengvumą, šiek tiek subtilumą, elegancijos suteikia ritmui. Nes pats ritmas tam, ta, tam, ta, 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 tam, ta, tam, ta, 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 tam, ta, tam, ta, ta, tam, ta, tam, ta, ta, tam, ta, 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 ta. Mes jau mokėmės nemažai šitą ritmą, tiek, kad galbūt jums bus pasiūlyta naujovė, kada užgaunu nebraukdamas per stygas pirmą dalį, bet užgaudamas pirmą stygą ir bosą. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Ir siūlau tokį labiau elegantišką arpedžio pasimokyti. Taigi mūsų elegantiškas arpedžio skamba taip. Taigi pasižiūrim, kaip mes tai padarom. Taigi pirmą dalį užgaunu bosą ir pirmą stygą. Ir tai yra ketvirtinis garsas, palaikau ilgiau. Viens, du, tada mušu per apatinę stygas trys ir užgaunu pirmą stygą. Vėl palaikau ją ilgiau. Keturi, penki. Viens, du, trys, keturi, penki. Pirma dalis tokia gaunasi tam, ta, tam. Tada jau penkis turiu, šešis, užgaunu antrą stygą. Ir štai kaip arpedžio, kiekvienas turi savo stygą. Ir tada trečią stygą, septyni, aštuoni vėl palaikau ilgiau. Taigi palaikau ilgiau pirmą garsą. Mušimas, trumpas, tada palaikau ilgiau pirmą stygą. Tada trumpa antra styga ir trečia vėl ilgesnė. Tam, ta, tam, ta, ta. Tam, ta, tam, ta, ta. Mušu per stygas nestipriai, vos vos nereikia. Šiuo atveju mane labai gražiai skambėtų, gal kažkokiuose variantuose ir galima tai pabandyti, bet norisi subtiliau. Taigi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Taip pat šitą arpedžio galiu paįvairinti paskutinę dalį. Neužlaikau ilgiau trečią stygą, bet užlaikau trumpiau ir tada pridedu trūkstamų garsų dar antrą stygą ir gausis. Taigi pasimokom šį arpedžio groti. Vėlgi palaikau pirmą dalį ilgiau. Vienas, du, mušu trys. Tada užgaunu pirmą stygą 4, 5 ir groju 6, antrą stygą 7, trečią stygą ir 8, antrą stygą 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ir taip galiu tuo pačiu varijuoti šitus du panašius arpedžio, vienam kartą groti vieną, kitą kitą. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.